Nintendo 3DS, PlayStation Vita ir Wii buvo unikalios žaidimų platformos, išleistos 2010-ųjų pradžioje, kiekviena iš jų turi skirtingą patirtį, funkcijas ir stipriasias puses. Štai palyginimas, išleidimas ir padėties nustatymas Nintendo 3DS, išleistas 2011 m., daugiausia dėmesio buvo skirta rankiniam žaidimui su 3D vaizdais ir unikalia programinė įranga. Nintendo pastatė jį kaip DS įpėdinį su atgaliniu suderinamumu, PlayStation Vita, pristatyta 2011 m. Japonijoje ir 2012 m. pradžioje kitur. Tai buvo Sony bandymas sukurti didelio našumo delninius žaidimus, kurių aparatinė įranga savo gale ir grafiniu tikslumu priartėjo prie namų konsolės. Wii, išleistas 2012 m., tai buvo Nintendo tolesnis Wii veiksmas, siūlantis hibridinę patirtį su Gamepad valdikliu, leidžiančiu unikalias žaidimo parinktis ir žaisti ne televizoriuje, aparatūra ir gale. 3DS, naudojami du ekranai, kurių viršutinis ekranas palaiko autostereoskopinius 3D vaizdus, nereikia akinių, o apatinis ekranas yra jutiklinis ekranas. Aparatinės įrangos gale buvo nedidelė, tačiau optimizuota jos unikaliai bibliotekai. Vita turėjo 5 colių OLED ekraną, LCD vėlesniuose modeliuose, dvigubas analoginės lazdas, 4 branduolių centrinį procesorių ir buvo daug galingesnis nei 3DS, savo gale artimesnis PlayStation 3. Tai suteikė beveik konsolės patirtį. Delninėje Wii naudojamas pasirinktinis 3 branduolių procesorius su atskiru GPU. Nors palyginti su PlayStation 4 ir Xbox One, jis buvo nepakankamas, jis pasiūlė HD grafiką ir unikalų žaidimų planšetę su 6,2 colio jutikliniu ekranu, skirtu antriniam žaidimui. Valdikliai ir funkcijos 3DS yra CirklePad, analoginis lankiklis, D-pad ir jutiklinis ekranas su giroskopo galimybėmis. Dvigubi ekranai leido kūrėjams diegti naujoves 2 perspektyvomis. Vita, pateikiamos dvigubos analoginės lazdos, talpinis jutiklinis ekranas, galinis jutiklinis skydelis ir sitacis judesio jutikliai. Šios parinktys suteikia daugybę valdymo galimybių nuo tradicinių žaidimų iki lietimų pagrįstos sąveikos. Wii game pat siūlo dvigubas analoginės lazdas, jutiklinį ekraną ir judesio valdiklius, palaikydamas Wii nuotolinio valdymo pultus ir pro valdiklius. Game pat leido žaisti 2 ekranais arba žaisti ne televizoriuje. Žaidimų biblioteka 3DS, žinomas dėl didžiulės Nintendo išskirtinių dalykų, PvZ, Super Mario 3D Land, Animal Crossing, New Leaf, The Legend of Zelda, A Link Between Worlds ir didelio RPG bei nepriklausomų žaidimų palaikymo. Vita, nors ji prasidėjo nuo A pavadinimų, tokių kaip Uncharted, Golden Abyss ir Killzone, Mercenary, vėliau ji tapo pagrindinė nepriklausomų žaidimų ir japoniškų RPG, Persona 4 Golden, Danganronpa, platforma. Dėl Sony palaikymo trūkumo atsirado mažiau didelio biudžeto leidimų. Wii turėjo didelę išskirtinių prekių, tokių kaip Super Mario 3D World, Splatoon, Mario Kart 8 ir The Legend of Zelda, The Wind Waker HD. Biblioteka. Tačiau palyginti su PS4 Xbox One, jam buvo sunku su trečiųjų šalių palaikymu ir ribota biblioteka, unikalios savybės 3DS, autostereoskopinis 3D ekranas pasirenkamas, straight pass vietiniam duomenų mainams ir atgalinis suderinamumas su DS žaidimais, Vita, nuotolinis žaidimas su PS4, kryžminio išsaugojimo funkcija su PS3, PS4 ir puiki grafika delniniam kompiuteriui, VF. Žaidimas ne televizoriuje naudojant Gamepad, asimetrinis kelių žaidėjų režimas naudojant Gamepad ir televizoriaus ekraną vienu metu ir atgalinis suderinamumas su Wii žaidimais. Pardavimas ir palikimas 3DS, parduota daugiau nei 75 milijonai vienetų, sėkmingai sulaukė didelės bibliotekos ir populiarių išskirtinių prekių. Jį palaikė Nintendo, kol Switch jį pakeitė kaip hibridą. Vita parduota apie 15-16 milijonų vienetų. Dėl savo patrauklumo nišą jis išliko gyvas Japonijoje ir su nepriklausomu trečiųjų šalių palaikymu, tačiau Sony greitai sutelkė dėmesį į PS4, VF. Parduota apie 13,5 milijono vienetų ir tapo viena iš mažiausiai sėkmingų Nintendo konsolių. Tačiau jo koncepcijos įkvėpė hibridinį Nintendo Switch dizainą. Verdiktas – kiekviena sistema turi savo stipriasias puses, 3DS, geriausiai tinka klasikiniams Nintendo žaidimams ir 3D nešiojamiems žaidimams.
Vita puikiai tinka aukštos kokybės žaidimams delnuose, ypač RPG ir nepriklausomiems žaidimams. Vita puikiai tinka Nintendo namų konsolių gerbėjams, ieškantiems unikalių žaidimų ir potyrių, tačiau dabar jį iš esmės nustelbė. Switch.